ir per artimiausias 30 minučių parodysiu, kaip su dirbtiniu intelektu sistema galima susigrąžinti bent 5 arba 10 valandų per mėnesį. Verslui gerokai daugiau, nes versle galima tikrai įjungti tą didesnį daugiklį. Tai mano tokia asmeninė misija yra padėti žmonėms įdarbinti dirbtinį intelektą, kad atsilaisvintų laiką tam, kas yra svarbiausia. Ir čia susilaukiu iš karto komentarų, tai Mažvydai, kaip tu galvoji, čia dirbtinis intelektas atlaisvins laiko ir jau tikrai žmonės, ten nežinau, leis laiką su šeima, ar ten keliaus, ar dar kažką, juk mobiliai telefonai, socialiniai tinklai nesuveikia taip, kaip turėjo suveikti. Bet aš tikiu, kad turbūt kaip Rasa dalinosi, kad viskas priklauso nuo žmogaus sąmoningumo. Ir tikiu, kad jeigu jūs turite labai aiškę savo kryptį, aiškę savo strategiją, tai tikrai dirbtinis intelektas gali jums tarnauti. Ir pirminė turbūt žinutė yra, kurią aš nešu, kad pasaulis pasikeitė. Ką reiškia pasaulis pasikeitė? Per kelius metus pasikeitė technologijos ir jos kartais pasikeitė. Tai dirbtinis intelektas, ką jisai daro, jisai tiesiog neša visas transformacijas, vykdo daug greičiau, negu mes turėdėjome istoriją iki šiol. Jeigu ten buvo, sakykime, seniau, kas ten prasidėjo, ne pramonė, ten garo variklis ir taip toliau, tada atsirado internetas, tada atėjo tas web dalis su internetu, ten 2000-ieji plus, kada visi turėjo turėti internetinę svetainę, po to mes ten turėjom bangą mobilių aplikacijų, tai visas tas bangas, aš kadangi už 10 metų plus esu IT srityje, visas tas bangas mačiau pro šalį ir e-komercija, ypatingai COVID-as labai stipriai tą iškėlė, tai dirbtinis intelektas bei daro transformacijas ir keičia mūsų gyvenimus daug greičiau, nei mes galime įsivaizduoti. Ir aš sakau, kad jūs turite pasirinkimą arba stovėti kaip tas žmogeliukas, su to kibiru vandens ir sakyti, tai čia nepakeis nieko, dirbtinis intelektas nei mano gyvenime, nei nepakeis mano, sakykime, mane aplinkoje, mano efektyvumo, tiesiogiai manęs nepalies, tai jūs galite taip naiviai galvoti, bet jūs matot priešais jūs ateina net tsunamis. Tai mano tokia žinutė turbūt būtų numeris 1, kad jeigu mes kalbam apie efektyvumą, tai mes neišvengsim turbūt to pačio dirbtinio intelekto, nes jisai vienaip ar kitaip turės mums įtaką. Tai problema yra mūsų darbo ir efektyvumo įpročiai liko seni ir mes, jeigu liksime su to kibiriuku, sakyti, kad mūsų nepalies, tai mūsų tsunamis nuneš. Tai klausimas, ar jums pažįstama toks jausmas, kad kartais diena būna tiesiog chaosas. Prasideda nuo žinučių, elektroninių laiškų, nežinau, chatų, krūvo, ten tik tai atsikėlus. Dienos metu gesinat gaisrus nuolatos ir kažkur vis kažkas ne taip, nesuplanuota, čia sugriuvo, neplanuotas kažkoks ten susitikimas, dar kažkas. O ne kurite vertę. Tai dažniausiai būna, kad žmonės tikrai, jeigu neturi labai aiškaus, sakykime, plano, strategijos, arba būna tam tikro etapų, kada tiesiog yra nuolatinis ir gaisrų gesinimo šokinėjimas. Vakarė jaučiatės pavargę, bet ne iki galo patenkinti rezultatais. Viduje yra jausmas, kad galiu geriau, daugiau, bet kažkaip nepavyksta. Tai jeigu galite tada pasidalinkite komentaruose, kam yra toks pažįstamas jausmas, nes visus dalykus, ką išvardinau, tai su viskuo rezonuoju. Dalis situacijų vis dar atsitinka dabar, dalis situacijų yra praeitis. Tai mes kalbam apie tos dalykus ne veltui, nes mes turim pasižiūrėti, kaip ir Rasa minėjo, kad yra senas efektyvumo kodas ir mes prieisim prie naujo efektyvumo kodo. Tai senas
senas efektyvumo kodas yra toks, kad seniau mus mokė, arba, nežinau, ten kažkas aplinka mokė, aš nesakau, kad būtinai ten tėvai mokė, gali būti, ne, kad darbdavys mokė, aš turėjau savo irgi karjeroje tam tikrą vadovą, kuris sakė, tai čia reikia varyti maksimum iki nebegaliu. Aš ir variau 1,5 metų 60 plus valandų per savaitę, ne? Tai dirb daugiau. Lyg ilgiau darbe. Tai būdavo ten ir šeštadienį, ir sekmadienį laisvų dienų nėra. Ne? Tai viską laiky galvoje. Tai gali dar ten, nežinau, užsirašyti ant kažkokio popieriuko lapo, ne? Užsirašyti ant popieriaus lapo ir panašiai. Laiky galvoje, bet tavo ten yra sistema. Nereikia jokio ten kalendoriaus, dar kažko, ne, viskas yra galvoje, užtenka. Sutvarkysi, kai atsiras laiko. O laiko niekada neatsiranda. Ir kur tai veda, ten, kur aš buvau ant ribos, dėkui Dievui, kad vienas mano bičiulis ištraukė mane ir sako, sekmadienį vakarė iš ofso, sako, važiuojam pasivaikščiosim, reikia pasikalbėti. Sako, aš ten buvau, ne, tai chaosas galvoje ir kalendorijoje, nuolatinis stresas, įtampa ir svarbiausi dalykai nuolat nukeliami į rytojų. Tai visas šitas senas efektyvumo modelis atrodo daugmaž taip. Čia dirbtinis intelektas sugeneravo, ne, pagal visą mūsų kontekstą. Ir žiūrėkit, efektyvumo modelis buvo toks, bet kodas yra senas, o situacija yra visai kitokia. Tai situacija yra tokia, kad kaip Rasa dalinasi savo kodu, ne, tai aš pasidalinsiu savo kodu. Naujas efektyvumo kodas, tai pirmas dalykas, aiškumas, ko iš tikrųjų tu nori, tai ko aš noriu, ko aš siekiu, kokia yra mano kryptis. Ne? Antras yra momentas, nežinau, čia gali būti vizija, jūsų misija, tada atsiranda strategija, kaip aš tą pasieksiu. Ir tada, kai jau yra kažkokia aiški strategija, mes tada turime sistemą. Kaip tai kartojasi be tavęs. Ne? Tai susikuriam tada labai konkrečią sistemą. Ir tada žiūrim, žmogus plus dirbtinis intelektas, kas palaiko sistemą 24 valandos 7 dienas per savaitę. Tai reiškia, kad jeigu mes turim sistemą, turim aiškius procesus, ne, tai sistema mūsų gali dirbti ir be mūsų. Ir šioje vietoje, ne, ką mes turim, tai dirbtinis intelektas be strategijos, tai yra tiesiog dar viena smėlio dėžė, tai gali būti dar didesnis chaosas. Tai galėsiu parodyti, kaip kartais atsitinka be strategijų, ne, kaip atsitinka kartais be strategijos, kokių yra ir komiškų, ir ne pavyzdžių. Tai esminė turbūt žinutė yra, kad dirbtinis intelektas gali sutaupyti mums krūvas laiko, jeigu mes jį naudosime tikslingai. Ir kaip tai atrodo? Tai kiek galėtų atrodyti, kiek galėtų sutaupyti laiko, tai čia tiesiog paprastas labiau pavyzdys, skaičiavimas yra toks. 15 minučių užduotis per dieną. Žinau, atrašyti kažkokius laiškus, tarkime. Ne? 5 dienas per savaitę yra 48 savaitės, ne, per metus. Ir tai yra 60 valandų per metus, tai yra 1,5 savaitės. Tai vietoj to, ne, kad jūs turite 15 minučių kasdien darote kažkokią atsikartojančią užduotį, jūs ką galite padaryti, jūs per 1,5 darbo savaitės galite turėti kokybiškas atostogas, ne, papildomai. Tai čia yra toks suvokimas, ne, kur žaidžiasi tam tikri skaičiai ir kaip mes kartais neįvertiname, kad maži pasikartojantis darbai tai nėra smulkmena. Tai yra didelis, ne, paslėptas ne, laikas, kurį mes galime naudoti daug tikslingiau, elementariai, ar pailsėti, ar paleisti laiką su šeima, ar tiesiog sukurti vertės daugiau savo veikloje. Ir dažniausios situacijos, kur dingsta jūsų laikas, tai yra multitaskingas, šokinėjimas tarp užduočių, tai yra laiko vagis. Čia yra įvairiausių statistikų, esate daug turbūt girdėję, tai net nesikartosiu. Socialiniai tinklai, ne, tai būna, kad tai tik 5 minutėm aš užeisiu į socialinius tinklus, pasižiūrėsiu, kažkaip save apdovanosiu ir net ten paskrolinsiu.
Atidėliojimas. Pradėsiu, kai turėsiu daugiau laiko. Na, tai tas atidėliojimas, ką jisai duoda, ką jisai sako, tai arba kažkokia situacija ar užduotis nėra jums tokia draugiška, galbūt reikalauja per daug jūsų kompetencijos, galbūt tiesiog tai yra didelė užduotis, nemaloni ir labai dažnai tai ne tik atima daug iš jūsų laiko, kai atidėliojam, bet tada ir iškyla prioritetas, atsiranda bereikalingų emocijų, susitikimai, skambučiai be aiškaus tikslo. Tai be aiškumo tas pats dirbtinis intelektas bus tiesiog dar viena kažkokia užduotis, laiko, sakykime, švaistimas, jeigu mes neturėsime aiškumo, jeigu neturėsime sistemos, į ką atnešam. Atnešam tą patį dirbtinį intelektą. Tai kaip viskas atrodo? Tai yra toks paprastas 5 žingsnių frameworkas, 5 žingsnių sistema. Ir pirmas dalykas, tai jūs tiesiog turėtumėte stebėti, ką jūs darote pakartotinai. Tai kokia užduotis, pavyzdžiui, atima mano laiko kasdien. Paimkime, žinučių atrašymą, elektroninių laiškų kažkokią atrašymą. Tada užsirašykit, antras žingsnis, užsirašykit, koks tai yra procesas, kokie tai yra žingsniai, suskaidyk žingsnis. Kaip pavyzdys galėtų būti, aš ateinu ir sakau, kad pirmas žingsnis aš atsidarau ten savo, Gmail'ą, antras žingsnis perskaitau laišką, trečias žingsnis apgalvoju ar identifikuoju, kokia yra tipo tai laiškas, ir ketvirtas žingsnis, tada atsakau laišką, ir penktas žingsnis, atsakau tekstą, penktas žingsnis, atsakau tą patį laišką. Tai kaip tada atrodo sekantis žingsnis, tai jūs surenka duomenis, kiek kartojasi, kiek laiko trunka. Tai logika yra tokia, jeigu aš ten per dieną skiriu, 20 minučių, tai ar man verta automatizuoti ar ne. Kaip matėt, 15 minučių per dieną yra 1,5 savaitės. Ko gero, tikėtina verta. Ketvirtas žingsnis automatizuoja arba ten prideda dirbtinio intelekto kažkokio automatizacijos įrankį. Elementariai aš sakyčiau, čia taip idealiu atveju galima eiti į automatizacijas, galima eiti į tą 5 žingsnį optimizacijas, bet jeigu jūs tik pradeda dirbti su dirbtiniu intelektu, tai pirmas žingsnis jūs turėtų būti pradėti naudoti dirbtinį intelektą kasdien, nes galėsiu parodyti, kokį aš jau turiu, sakykime, asistentą savo turinio kūrimui pasidaręs ir kokius rezultatus jisai man duoda, visiškai lengvai per laiką naudojant tą patį dirbtinį intelektą kasdien. Važiuojam toliau. Kaip tada viskas atrodo? Tai tarkim, mes turime prieš ir po. Mes turime prieš ir po tokį vieną pavyzdį, iš sakykime, mano klientų, su ko mes dirbam, klientų užklausas, aš buvau minėjęs. Tai prieš tai rankiniai atsakymai žinutėmis, 30 minučių kasdieną, dalis užklausų pasimeta, klientai nueina pas konkurentus, neatsakoma darbo valandomis. Nedarbo valandomis. Tai po to, kai buvo integruota, automatizuota, tai asistentas suformuoja atsakymus, pirmas atsakymas plus formų, kalendorius automatizuoti, užtrunka daugmaž apie 5 minutės per dieną palaikyti, sutaupoma apie 10 valandų per mėnesį. Kas yra jau ženklus laikas? Prieš dirbtinį intelektą po turinio kūrimas. Aš kaip ir žadėjau, jums tada galėsiu parodyti, kaip atrodo mano tas pats ChatGPT, vienas iš chatų mano projekte. Tai čia galėsiu pasidalinti ekranu, bet kokia yra logika. Tai ką mes buvom irgi pasidarę. Tai dažniausiai žmonėm čia apie turinį galės, turbūt kalbėsim tiek Ingrida, tiek Giedrė, tai jos iš savo pusės dar tiksliau galės pagilinti šitą temą. Bet logika yra tokia, kad žmonės dažniausiai neprisiruošia kurti turinį arba kai pradeda kurti, dingsta kažkokia motyvacija arba pritrūksta idėjų ar dar kažko. Tai 3-4 maždaug savaitės, tiksliau valandas per savaitę idėjams ir tekstams užtrunka.
viskas galvoje, sąsiuvinėse, nuolatinis spaudimas, reikia kažką įkelti. Ne? Tai dirbtinis intelektas po jau implementacijos, šitos automatizacijos, asistentas atsirado idėjoms, struktūrai, juodrašiams, turinio kalendorius suplanuotas iš anksto ir 1,5 valandos per savaitę užtrunka, tiesiog galima tą turinį ar sufilmuoti, ar sukurti. Tai sutaupo apie 100 valandų per metus. Ir kaip dabar viskas atrodo, aš galėsiu jums tada labai trumpai parodyti, aš čia turiu savo chatą. Tai čia yra mano scale KPIs, kaip ir minėjau, su Salvaro projektu jau konkretus pokalbis ir aš sakau, tada pasiūlyk man 10 idėjų. 10 idėjų Reelsams kitai savaitai. Ir esmė, kad aš čia jau esu prabendravęs, nežinau kiek valandų ir kiek turinio esu jau sukėlęs. Ir jisai automatiškai tada atsižvelgs į visą mano istoriją, į tai, kas sekasi, į tai, ką mėgsta, sakykime, mano auditorija. Ir duoda 10 išgrynintų aukšto efektyvumo Reels idėjų, paremtų mano strategiją. Tai matot, solo plus smūgus verslai, naudojimas, produktyvumas, autoritetas, įžanga. Esu uždėjęs Harmozį visus playbookus, Daniel Priestley irgi strategiją. Tai jisai jau visiškai konkrečiai žino, ką aš darau, ką aš mėgstu, po kuo mes remiamės ir tada duoda iš karto labai konkrečias idėjas turiniui. Tai 3 užduotis, kurias 99% žmonių vis dar daro rankomis. Kodėl dauguma nesugeba dirbti su dirbtiniu intelektu ir taip toliau. Tai jis duoda jau ne kažkokius šablonis, nieko neparemtas idėjas, o labai konkrečias. Taip, viena irgi buvo klientė prieš ir po, toks palyginimas, tai pasiūlymų buvo kūrimas, tai irgi sukurtas panašus asistentas, tai prieš tai buvo 2-4 valandos realiai apie pusę vadybininko darbo dienos užimdavo kurti tuos komercinius pasiūlymus ir rezultate, kai mes jau viską implementavom, tai tas vadybininkas tiesiog sudeda tada konkrečią informaciją į tą patį, galima sakyti, kaip chatą, tokį kaip dabar rodžiau ChatGPT asistentą ir to pasiekoje apie 4 valandas per dieną susitaupo. Tai mano turbūt žinutė yra, kad skirtumas tarp dirbtinio intelekto ir žmogaus šiai dienai bus taip, kad žmogus kūrė viziją, sprendimus, santykius, intuiciją, kūrybą orientuojasi, o po to dirbtinis intelektas jau už jį atlieka analizę, ruošinius, struktūros, pasikartojančius darbus atlieka ir 24 valandas, 7 dienas per savaitę yra pasiekiamas ir atlieka labai izoliuotas užduotis, tai, ką jam pasako žmogus, tai, pagal kur jisai yra įdėtas į sistemą. Tai jeigu jūs dabar šiai dienai pradedate tik dirbti su to pačiu dirbtiniu intelektu, tai kokia yra logika. Tai pirmą savaitę turėtų būti identifikuoti, kur dingsta jūsų laikas, pasirinkit 1 arba 2 sritis, aš sakyčiau pasirinkit pradžiai 1, kur yra naudingiausia jums automatizuoti, tai yra, kur atneš daugiausiai vertės, kur sutaupysi daugiausiai laiko. Antra savaitė, tai jūsų procesų žemėlapis, tai labai aiškiai, kaip aš daviau pavyzdį, su to pačiu laiško siuntimu, kiekvieną žingsniuką identifikuojam, kokios funkcijos yra daromos ir tuomet jau galite prieiti prie 3 savaitės dirbtinio intelekto asistentas. Aš esu padaręs dirbtinio intelekto asistento kūrimo gidą, tai žingsnis po žingsniui, tai pabaigoje aš jums parodysiu nuorodą, galėsite nuskanuoti QR kodą ir tiesiog pasiimti visiškai nemokamai tiek tą gidą, tiek papildomą informaciją, kuri bus naudinga jums. Ir 4, aišku, jau kaip
prijungiat arba automatizaciją, arba susikūrėt asistentą, stebit, kas veikia, kas neveikia, mokot savo dirbtinį intelekto ar ne įrankį, mokot savo asistentą, tobulinat savo automatizaciją. Ir iš to, ką aš pastebėjau, kas žmonės stabdo nuo konkrečių veiksmų pradėjimo, tai yra mintis. Tai aš nesu techninis žmogus, neturiu laiko nei vienam kursui, neturiu laiko, nežinau, aš ten elementariai turbūt net į kursą neįtų ten pradėti YouTubinti ir taip toliau, nes yra krūva nemokama turinio, kiti jau nutolę, nuėję, man per vėlu, nes su to pačiu dirbtiniu intelektu aš kai tik tai pradėjau su dirbtiniu intelektu dirbti, transliuoti, komunikuoti apie šitą visą eigą, apie šitas visas galimybės, žmonės irgi sakant, tai jau per vėlu, bet realiai tik pradėjau kelti turinį ir tada gavau daug labai grįžtamo ryšio ir gavosi taip, kad žmonės pradėjo reaguoti ir paaiškėjo, kad čia visiškai ne per vėlu ir kaip aš minėjau, pirmas žingsnis deprogramavimo, tikrai nereikia jokio programavimo žinių. Tai nėra 20 valandų, ar ne, video, keli konkretus veiksmai per savaitę, kuriuos galite paimti ir padaryti. Ir šie metai tikrai dar nėra per vėlu, tai yra tik tai prasidėjo turbūt automatizacijos metai. Tai ką noriu, kad jūs išsineštumėt, ne, su šita mano prezentacija. Tai pirmas dalykas, jei jaučiatės nuolat pavargę, nuolat užimti, nėra laiko, niekam, viskas su jumis gerai, taip jaučiasi turbūt didžioji dalis žmonių. Jūs neprivalot visko atimti vieni, ar ne? Tai arba turite savo komandą, bet jūsų komandos narys, jeigu neturite savo komandos, gali tapti tas pats dirbtinis intelektas. Ir efektyvumas nėra daugiau dirbti, ką jau šitą išsiaiškinom, ir Rasa minėjo, efektyvumas yra aiškumas plus sistema, plus žmogus, plus dirbtinis intelektas. Šitą turbūt gal sakyčiau dar ir strategija, apie ką tikrai ir Domas Bogdanavičius kalbės, mūsų sekantis pranešėjas visai neužilgo. Neturint strategijos, nebus ir aiškumo, nebus ir sistemos. Ir kiekviena 15 minučių užduotis, kurią automatizuojate per metus, jums gali staupyti 1,5 savaitės. Tai klausimas turbūt, jeigu jau naudojate, mačiau kažkas rašė, kad jau naudoju, ar ne? Tai klausimas, ar naudosite dirbtinį intelektą, ar naudosite jį sąmoningai pagal savo kodą, net pagal savo efektyvumo kodą. Ir kaip ir minėjau, kad turėsiu jums tą asistento gidą ir dar kitų dovanų, tai iš principo nuskenavę šitą QR kodą ir įdėsiu dar nuorodą į komentarus. Tai jūs ką galite padaryti, jūs galite pasiimti visiškai nemokamą, tai gausite trumpą video, nuo ko reikėtų pradėti darbinti dirbtinį intelektą, asistento kūrimo gidą, bus ten toks irgi klausimynas, kuris padės jums identifikuoti, kurioje situacijoje jūs esate ir kuri strategija galbūt būtų jums aktualiausia šiai dienai, nuo ko reikėtų pradėti, kokie yra žingsniai, ar jūs esate galbūt, nežinau, tiesiog veiklus žmogus, norite pritaikyti žinias savo darbe, ar jūs norite pritaikyti savo, sakykime, versle, veikloje, ar turite žmonių komandoje, galbūt norite pritaikyti, yra tas paruoštas klausimynas, kuris atitinkamai jums ir pateiks tą turinį jums aktualų. Trumpas video, kaip per 30 dienų įsirinkti pirmą sritį automatizacijai, trumpas klausimynas padės suprasti, kur esate šiai dienai su dirbtiniu intelektu ir koks kitas žingsnis jums yra tinkamiausias. Tai galite nuskenuoti QR kodą ir visai neužilgo įmesiu nuorodą į chatą, kad galėtumėte ir užsiregistruoti. Ir mano turbūt paskutinė tokia būtų žinutė. Tai atėjo laikas, kad jūsų laikas dirbtų jums, ne kažkam, ne kitam. Ką tai reiškia?
tai reiškia, kad nedarbui ir verslui turi paklusti jūsų gyvenimas. Na, tai sistema ir dirbtinis intelektas turi tarnauti jūsų tikslams, atlaisvintų jums daugiau laiko. Svarbu netobulas žingsnis, kad išlaukti kažkokio ten tinkamo momento labai ar panašiai. Svarbiausia, kad žengti žingsnį, kad ir po mažą žingsnį kasdien, kad ir pradėti jūsų įgūdžius ugdyti kiekvieną dieną, kad ir po mažą žingsnelį. Ir jūsų efektyvumo kodas prasideda ne rytoj, o nuo pirmo žingsnio šiandien. Ir jūsų skirtumą sukuria ne kažkokie grandioziniai planai. Aš pats irgi savo gyvenime su daug visokių tikslų, planų pridaręs. Bet jeigu nieko nepadarau, tai nieko neatsiras. Tai ne grandioziniai planai kūrė jūsų efektyvumo kodą ar skirtumą, o pirmas žingsnis, kurį padarote. Tai dar kartelį QR kodas ekrane, nuoroda jau yra komentaruose, galite pasimti nemokamus resursus, kurie padės jums pritaikyti savo efektyvumo kodui ir įdarbinti dirbtinį intelektą.